Mano vardas yra Marija. O aš esu Modesta. Ir mes kartu Vilijampolės socialinės globos namuose vykdome projektą Kavinė kitaip. Mes ten kelias valandas per savaitę kartu vedame užsiėmimus. Tai yra? Gaminame valgyti tam skirtoje virtuvėlėje su protinė ir fizinė negalė turinčiais vaikais. Ir nereikia pažinėti, kad tam supjaustytų tą bananą tokiais griežinėliais, kaip tu nori. Ir kaip išeina, kad ir šleivai, kad ir kreivai, kad ir pusę tą bananą suvalgo, bet tai visiškai nėra svarbu. O tiesiog yra džiaugtis tuo, kad visi esame kartu. Svarbiausia tai, kad jie džiaugiasi mumis, džiaugiasi tom valdom, kaip praleidžiam kartu. Jie turi daug daugiau džiaugsmo ir labiau džiaugiasi tais paprastais dalykais. Ir tada tu ten išėjęs įvertinė, kad tai, ką aš turiu, tai yra labai daug ir reikia tuo kuo labiau džiaugtis ir įvertinti. Savanorystė tai yra turiningas laisvalaikio praleidimas, teikiantis džiaugsmą tiek man ar mums, tiek kitiem. Ir dėl ko aš noriu ten eiti, tai yra, kad esi visada ten laukiamas, kaip tik nueisi, tave ateis apsikabinti ir pasakys ir paklaus, ką mes darysim. Ir mes tada visi kartu susėdam, visi kartu bendravim, kartais pašokam, pavalgom, kartu maišom, kepam, kartais gerinam valgyti, kartais prisvyla, bet svarbiausia yra, kad visi kartu bendraujame ir leidžiame gerai tiesiog laiką. Ir visą laiką būna skanu dėl to, kad gaminame su didelė meilė. Svarbiausias yra dalykas, kad tu pats norėtum ten eiti. Jeigu pats norėsi, tai jie ir matys, kad tu kad esi labai nuoširdus ir jie tave lauks. Reikia nebijoti, kad jie yra labai emocionalūs. Jie ateis, apsikabins, paklaus, kaip tau sekasi. Ši veikla buvo mums svarbi ir aktuali tuom, kad siekiame kuo labiau integruoti jaunuolius į visuomenę, ypatingai tuos jaunuolius, kurie turi protinę ar fizinę negalę. Mūsų susitikimai vyksta dažniausiai savaitgaliais ir mes susitinkame Baltijos gatvėje esančioje iki. Lauksime jūsų atvykstant. Taip, ir jeigu kas daugiau klausimų, susisiekite mūsų kontaktais. Ir aš dar turiu vieną sakinį atsakyti. Dėl ko aš noriu ten ateiti. Tai kaip vieną kartą kalbėjau su mūsų draugu Ernestu, aš jo klausiu, sakau, nu, kodėl tu nori čia ateiti, kas tau čia patinka? Jis sako, aš labiausiai laukiu tavęs. Ir kaip buvo tokių žodžių, gali daugiau ten nebeeiti, nors tik eiti reikia.